Tai dar viena. Ir ar čia situacija? Oho, įdomi ir įvartis. Įvartis pasižymė. Septintasis numeris Karolis Kamarakas. B1NFA priekyje. Na ką, kaip ir aš minėjau, pirmasis kilnys dar nesibaigė, bet B1NFA buvo arčiau įvarčių. Taigi, Julius Virvilas ar Aurimas Raginis? Aurimas Raginis kairė koja. Tiesiai ir netremamai. Klaipėdos Neptūnas lygina rezultatą po Aurimo Raginio įvarčio. Kaunietis baudžia kita Kauno komanda. Aurimas Raginis rodo pirštu. Kaip komandai, visus įvartinių pabaigos 20 minučių. O čia Domas Lėdžio kokinėjo. Štai toks pasijungimas į ataką, perdamas tą pačiam Aurimu Dapkui. Ir Aurimas Dapkus, štai taip, išveda savo komandoje į priekį. Super, super keitimas. Tik taip galim pasakyti, džiūvoje B1NFA komanda. Puikia ataka. Tomas Svendzoka, komandos kapitonas,